Spalio 24 dieną Seinų lietuvių žiburio mokykla šventė 20 metų jubiliejų. Šventės pradžioje buvo sugiedoti Lenkijos ir Lietuvos himnai. Renginyje darė ir svečius pasveikino žiburio mokyklos direktorius Algirdas Vaicekauskas. Gerbiamas pirmininkė Remigijau Motuzai, ekscelencijos Lietuvos diplomatai, svečiai, mokytojai, mokiniai, tėveliai, absolventai, bendruomenės nariai. Su dideliu džiaugsmu ir pasididžiavimu sveikinu jūs visus susirinkusius į ypatingą šventę Seinų lietuvių žiburio mokyklos 20 metų jubiliejų. Šiandien stovime ant simbolinės laiko ribos. Pažvelgę atgal, prisimename nueitą kelią, o žvelgdami į priekį, kuriame ateitį. Per šios 20 metų mūsų mokykla tapo ne tik žinių, bet ir vertybių, lietuvybės, bendrystės, pagarbos židiniu. Mokykla buvo įkurta 2005 metais. Tai buvo ne tik atsakas į bendruomenės poreikį, bet ir drąsus žingsnis išsaugoti lietuvių kalbą, kultūrą ir tapatybę Seinų krašte. Tais pirmaisiais metais mūsų buvo nedaug. 1 rugsėjo atėjo 65 mokiniai. Bet turėjome aiškią viziją ir stiprią motivaciją. Nuo pat pradžių mus vedė šviesa, ne veltui pasirinktas istorinis žiburo vardas, simbolizuojantis viltį, žinojimą ir dvasinį švytėjimą. Per 2 dešimtmečius mūsų mokyklos bendruomenė augo, stiprėjo, o svarbiausia, brandino jaunus žmonės, kurie šiandien sėkmingai kuria gyvenimus Lenkijoje, Lietuvoje ir kitose pasaulio šalyse. Mūsų absolventai – tai mūsų didžiausias pasididžiavimas. Jie studijuoja universitetuose, jie dirba įvairiose srityse, prisideda prie visuomenės gyvenimo ir nepamiršta savo šaknų. Šiandien norisi padėkoti visiems, kurie kūrė šią mokyklą, nuo pirmųjų dienų, steigėjams, pirmiesiems mokytojams, darbuotojams, tėvams ir žinoma mokiniams. Kiekvienas iš jūsų paliko savo pėdsaką žiburo istorijoje. Didžiulė padėka yra mūsų partneriams, tiek iš Lietuvos, tiek iš Lenkijos, kurie per visus šiuos metus mus rėmė mūsų mokyklą materialiai, dvasiškai, bendradarbiavimu, gerų žodžiu. Be jūsų pagalbos šis kelias būtų buvęs tikrai kur kas sunkesnis. Šiandien džiaugiamės jaukiomis šiuolaikiškomis klasėmis, kvalifikuotų mokytojų kolektyvų, aktyvia mokyklų mokinių veikla, nuo kalbos ir kultūros puoselėjimo iki dalyvavimo konkursuose, olimpiadose, tarptautiniuose projektuose, bet svarbiausia, mes esame gyva, auganti bendruomenė, kuriai rūpi vaiko ugdymas visapusiškai, kaip žmogaus, kaip piliečio, kaip lietuvio. Brangieji, tegul ši šventė būna ne tik proga prisiminti, bet ir įkvėpimas ateičiai. Linkiu, kad žiburo šviesa degtų dar ilgai, vedanti, šildanti ir vienijanti mus visus. Tegul mokykla ir toliau būna vieta, kur auga ne tik žinios, bet ir meilė kalbai, kultūrai ir savo šaknims, lietuvybei. Didelį indėlį, steigiant žiburo mokyklą 2005 metais, turėjo tuometinis švietimo ir mokslo ministras gerbiamas Remigijus Motuzas. Taigi kviečiame gerbiamas ministrą, gerbiamas Motuzai į sceną. Dažnai lankosi Jablonskis. Lietuviškas žodis vaikams skanesnis už šokoladą. Čia citata iš Sigito Birgelio eilėraščio. Gerbiamas Remigijau Motuzai. Lietuvos Respublikos Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkui padėka. Likimas susiejo jūsų darbus ir gyvenimą su mūsų kraštu. Prieš 20 metų, kuriant Seinų žiburo mokyklą, jūs buvote Lietuvos Respublikos švietimo ir mokslo ministras. Tai jūsų tuomet priimti sprendimai lėmė mūsų mokyklos atsiradimą. Šito neužmiršome ir visada būsime jums už tai dėkingi. Žiburo mokykla Seinuose buvo labai reikalinga, kad lietuviai galėtų kvėpuoti pilna krūtine. Šiandien kiekvienas šio krašto vaikas turi ne tik teisę, bet ir realią galimybę semti žinių gimtąją kalbą. Tai keičia šio krašto padėtį ir lietuvių bendruomenės savijautą iš esmės. Nuoširdžiai jums ačiū.
Ačiū. Labai gerbiamas direktoriau. Na, iš tikrųjų turbūt labai sujaudinote. Turbūt šiandien matau daug žmonių, kurie yra susiję su Seinais, su šiuo kraštu. Pirmiausia, noriu kreiptis iš tikrųjų gerbiamas direktoriau, gerbiamas ambasadoriau, konsulatų vadovė, kiti garbūs svečiai. Ir aišku, man labai malonu, kad šiandien yra daug Lenkijos valdžios institucijų vadovų, atstovų. Juos taip pat nuoširdžiai sveikinu. Ir aišku, ir taip pat labai nuoširdžiai sveikinu mokyklos bendruomenę, mokinius, pedagogus. Iš tiesų, turbūt prisimenu, taip lėmė gyvenimas, kad labai asmeniškai buvau susijęs. 99 metais dirbdamas tautinių mažumų išeivijos departamento direktorium ir šiandien simboliškai ačiū užsienio reikalų ministerijai, kurie atvyko su gražiu krepšiu, padėjome gėles prie Antano Baranausko paminklo. Tai buvo kovos keliai, sunkus keliai. Paskui 2000 metais tautinių mažumų išeivijos departamentas statė konsulatą. Irgi atidarėm, buvo nelengvas kelias, daug problemų su statybom, stigo pinigų ir taip toliau. Na, pastatėm, galvoju, jau atsikvėpėm, jau turbūt kažkokią etapą įveikėm ir poreikiai yra patenkinti. Na ir kai paskui vėliau tapau švietimo ir mokslo ministru ir vieną gražią dieną vadovaujami tuometinio viršaičio Vytauto Liškausko įėjo jauni žmonės, jeigu visų neprisiminsiu, atleiskit, tai Algirdas, dabartinis mokyklos direktorius, ir Irena, ir jų akis tų jaunų žmonių 20 daugiau metų atgal numeskim žibą ir sakome, Seinuose nori mokyklos. Na tai iš tikrųjų buvo šokas, iš kur, ar jūs turit vaikų? Bus vaikų, sako. Iš tikrųjų, aš dar šiandien prisimenu tas žibančias Algirdo, Irenos ir Vytauto akis, su kokia entuziazmu jie kūrė tą mokyklą. Turbūt pirmiausia kūrė todėl, kad tai buvo idėja atkurti tą mokyklą. Nes šiandien turbūt matėt visi ir kvietimuose, kad tai yra istorinės tradicijos mokykla turinti, didelę praeitį, išauginusi Lietuvai nemažai patriotų, paskui kūrusių mūsų nepriklausomą Lietuvą. Dėl to matyti irgi buvo to entuziazmo. Dėl to norėjau matyti, kad tas kraštas tęstų tą tradiciją. Nenorėdamas labai ilgai užimti jūsų brangaus laiko, aš tikrai noriu pasakyti, kad tikrai jūs išsikovojote tą lietuvišką židinį. Jūs sukūrėte tą židinį savo entuziazmu. Ir šiandien, kai mes turime, jau buvo vėliau yra per 200 vaikų ir šiandien apie 200 vaikų yra, tai yra labai didelis pasiekimas. Ir tikrai turbūt direktorius, kai sakoma, savo pasistato paminklą, Algirdas direktorius pasistatė savo paminklą, tą mokyklą iš tikrųjų išpuoselėdamas kaip kūdikį. Žinau, kad buvo nelengvų laikotarpių ir dėl finansavimo ir kitų dalykų, bet jūs viską įveikėte. Labai svarbu yra, kad jūsų mokykla įsitvirtino toje bendruomenėje, kad jūs išsikovojate autoritetą visuomenėje, tėvų tarpe, kad tėvai labai pasitikė tą mokyklą. Iš tikrųjų, turbūt aš suprantu, kad gyvenant kitame krašte pagundų yra labai daug. Tuo labiau, kad yra Suvalkai, turbūt ir kitos mokyklos, ir kitos galimybės, bet jūs pasirinkote čia. Jums tenka dviguba misija, ne tik mokyti, bet išlaikyti lietuvių kalbą, kultūrą ir užtikrinti, kad iš tikrųjų tas tęstinumas lietuvių kalbos puoselėjimas išliktų. Jūs esate traukos centru. Mes dirbam kartu su Violeta, paliudys, sakydavom, kad jeigu norit sužinoti, kas yra lietuvybė, kas yra lietuvybės puoselėjimas, reikia atvažiuoti į Seinus ir Punską. Čia yra tikroji Lietuva, tikrosis lietuvybės puoselėjimas. Ačiū Jums už tai. Šiandien aš norėčiau pasinaudodamas progą įteikti padėkas Seimo pirmininko vardu, Juozo Oleko vardu mokyklos pedagogam. Aišku, negalim visiems, bet matau ir kiti turiu padėkų, jų bus šiandien daug kitos institucijos. Man malonu įteikti padėką Janinai Macukoniniai. Prašom, Janina. Seinų Lietuvių Žiburio mokyklos
bibliotekos globėjai, už aktyvią veiklą, skleidžiant lietuvišką dvasią ir vertybės. Miela Janina, sveikinam ir linkim, kad ir toliau jūs taip gražiai puoselėtumėt lietuvybę čia. Taip pat norėčiau įteikti Seimo pirmininko padėką Irenai Vaicekauskiniai, mokyklos pradinių klasių mokytojai, už lietuvybės puoselėjimą ir nepriekaištingą pedagoginį darbą. Ir miela Irena, dar daug tų kartų jaunųjų. Tai malonu įteikti Danutei Valukonytei, kuri yra Seinų Žiburio mokyklos mokytoja, vyskupo Antano Baranausko fondo Lietuvių namai valdybos pirmininkė, už aktyvią veiklą Lenkijos lietuvių bendruomenėje ir nepriekaištingą pedagoginę veiklą. Sveikinu. Padėka Irenai Vilimieniai, vis norisi sakyti Gasparavičiūtei. Seinų lietuvio Žiburio mokyklos lietuvių kalbos mokytojai, ekspertai ir taip pat Lenkijos lietuvių bendruomenės pirmininkai. Už ilgametę aktyvią veiklą Lenkijos lietuvių bendruomenėje ir nuopelnus švietimo srityje, lituanistinio švietimo. Sveikinam, Irena, ačiū. Ir kaip minėjau, iš tikrųjų, tai yra pavyzdžių, kuris sugeba telktą kolektyvą. Na ir Algirdas direktorius ne tik savo mokyklą puoselėjo, bet taip pat yra labai aktyvus ir Lenkijos lietuvių bendruomeniai vadovavo ir taip pat jam ne tas pats, kas vyksta kitose lietuviškose mokyklose už Lietuvos ribų. Taip pat Seimo pirmininkas dėkoja Algirdui Vaicekauskui, mokyklos direktoriui, už ilgametę prasmingą veiklą Lenkijos lietuvių bendruomenėje ir reikšmingą indėlį į lietuvybės židinio už Lietuvos ribų puoselėjimą. Algirdai, sėkmės. Manau, kad pati prasmingiausia dovana yra už Lietuvos ribų dirbant vėliavos, kuri mums yra svarbesnė, turbūt yra svarbios ir ta. Todėl mes nusprendėme, kad ir istorinė mūsų vėliava, ir nacionalinė vėliava. Ir taip pat dar norėčiau įteikti knygučių, kadangi čia yra ir iš kitų užsienio lietuvių mokyklų. Tai Seimas irgi dabar rūpinasi lietuvybės sklaida ir štai leidžia su kovo apie laisvę, taip pat rūpinasi, žinoma, kad ir jaunimas apie Meškučiai Seime. Labai įdomios knygos, aš tą reklamuoju, jeigu ir kitos mokyklos už Lietuvos ribų norės, tikrai mielai sakykit, Nustebink Stulginskį. Na ir turbūt tokia įdomiausia yra Lapė ir Vilkas klausia apie Seimą. Ne, tai, žinoma, yra daugiau pažintinės mūsų kultūros. Dar kartą sveikinu visus ir linkiu ilgų, gražių, prasmingų metų. Ir toliau būkite pavyzdžių. Ačiū.